Ejau, tai dėduosi daiktus. Susikaupimas iš tikrųjų yra maksimas, šitos rungtynės gali nulemti ar į play-offus šokį ar ne. Dalys yra, nemeluosiu, jau dalys tikrai yra, tai dabar tik susikraunama prangyti ir važiuosim į rungtynės. Ir šiaip šiais metais labai daug tokio pykčio iš kažko, tai žinokit, kaip jūs, pavyzdžiui, reaguotumėt, kai ateitų, jūs dirba, tarkim, savo darbą kažkur, ne, ir ateina 2000 žmonių ir pastovė iš šono, nu daryk geriau, reikia. An jūsų ten stumia, komentarus rašo, kad blogai jūs dirbate ir panašiai, ne faina būtų. Jūs supraskite ir krepšininkus, kad tas heitas toks, žinokit, nedaug, daug gero neduoja, nes mes irgi, mes turim šeimas, mes turim savo gyvenimus ir visą kitą. Mes ateiname aikštelį, stengiame 100%, bet ne visą laiką gaunasi. Ir jūs tą stumiklą atidarot, aš nežinau, gal jūs tada jaučiamitės kažkaip geriau, kad mūsų stumėt. Nedarykit taip, geriau būkit komandos fanai, kad ir pralošė komanda, laimi komanda, vis tiek palaiko ir be stumiklų. Bet aš Lietuvoje to neišvengsi, daug kas iš pavydo, daug kas dar dėl kažkokių priežasčių. Tai. Bet davai, tie, kas žiūri mane, kurie yra pozityvus, tai aš jums turiu iš karto dovanų. Tai mano kėdai. Nike hiperdankai 2000, blemba šitie, net nežinau, kelintų metų, bet kas kolekcionuoja, tarkim, kėdus, dabar žiūri net kelintų metų, 2011 pagaminimo, wow, tai čia gali būti, nu, čia ta prasme yra kolekcionuot kaip old school'inis, tai aš tai žaidžiau U17 pasaulio čempionatą, tai šitie kedai man tikrai labai nice, bet pagalvojau, kam aš juos kaupiu pas savę spintą. Reikia ir dovanėlį jums. Tai rašykit komentaruose, kažką, nežinau, kas nori šitų kedų, rašykit komentaruose. Sakau, aš tai žaidžiau U17 pasaulio čempionate, prieš to žaidėjus kaip Mario Hezonija, Viginsas buvo, Okaforas, Dekas iš Argentinos. Tai aš nusprendžiau juos atiduoti vienam iš jūsų. Tai rašykit komentaruose, kas nori šitų kedų. Viskas. Čia tiem pozityviem, kurie nestumi, kurie ir palaiko, kai nesiseka, tai va, jums dovanėlės šitie kedai. Tai sakau, vieną laimingą išrinksiu kitam video, tai dabar tik komentuokit, kodėl norit, kas norit, kaip norit. Tai. Ir dabar kiekvienam video vis bus dovanų. Tina, kad būtumėt mano kanalo subscriberiai ir pakomentuotumėt tokios dovanėlės. Padėdu dabar į šoną ir viskas jau. Važiuosiu į rungtynės ir sakau, kitam video pasakysiu, kas laimėjo ir kitam video dar bus jonikėdai dovanuoti. Nice, gražus labai. Biški gaila atituot, bet kodėl jūs nepadarysit. Tai sakau, viskas, pasiimu raktelius. Šiandien savo dziuką, Joną veikiai atvažiavęs. Tauraną palikau prie arenos, jo likęs, tai šiandien... Ai, beje, šiandien atvažiuoja ir atinytė su Dalia, tai... Vėl pergalė bus, o kai Dalis atėjo atvažiavo, tai prieš Vilkus atvažiavo, buvo pergalė, šiandien atvažiuoja, vėl bus pergalė. Tai užtikrinta, aš jums nu, gerai neprisišnieku, nes visko gali būti. Tai dabar viskas, deduosi kuprinytę, pasiimu, padedu tuos kedus, kuriuos jums dovanosiu gražiai padėti, raktai pasiimti, dabar galvoju, kad ko nepamiršti. Nes šiaip dažnai susidedu kuprinę viską ir būtinai kolonėlę užsuksiu kažko... ne kažko, o kavytės, kaip visą laiką tradiciškai. Tai viską palieku čia gražiai. Persikutė, o kur persikutė? Tik. Ir su persikutė reikia atsisveikinti. Nu, ate persikutėm. Nu, šypsenėlę parodysiu, hebrai. Nu, šypsenėlę. Tai va, imsim pergalį šiandien. Ką? Ar imsim pergalį šiandien? Ja, persikutė. Ir, oje, tai yra paaugus persikutė, kirptis reikia. Tai va, viskas išjudo. Ate persikutė. Gero man grajaus. Raktai į kišenę, kažkas krenta. Mašinos raktai. Kur dabar? Ir šiaip striukę reikia pasiimti. Praeitas dienas plus 20 buvo, bet dabar į lauką išėjau biški jau kažkaip netaip. O žaidžiant krepšinį taip ir yra, kad reikia saugotis. Labai negali nieko ekstremalaus, negali kitokio kažką daryti. Krepšinis. Pudelė stovi. Aš labai norėčiau, žinokit, kokio sportinio karo. Su sportinė mašina, čia vis tiek, čia tokia labiau šeiminė, kad vatinytėje vietos būtų man, žmonai, bet norėčiau tokios sportkarą, tokios lenktynės kokias, nežinau, kokią Porsche 911, ar Lambo, šiaip iš tikrųjų, susigalvokit kažkoje svajonę tokią, ne tokią realią, kad jos galėtum siekti ilgai, niekada toks, nes vis tiek, susigalvosi gerai svajonę, nusipirk, tarkim,
nežinau, kokią audinę už 9000. Praeis porą metų, sutaupysi, nusipirksi ir viskas, ta svajonė bus įgyvendinta ir reikės naujų svajonių ieškoti. Tai fainai vieną svajonę susikūr tokią, kur ta prasme visi juoksis iš tavęs, tokia kaip ir pasiekiama, bet sunkiai pasiekiama, daug darbo reikia įdėti. Bet jeigu vieną dieną tai pasieksi, tarkim, Lambo kokį nusipirti. Kaip jūs negalvokit, kad mano tokios svajonės tik materialinės, kad gerą mašiną, aš šiaip daug svajonių turiu, daug svajonių prisimastau visokių, kad reikės tikslas svajonė. Tai viena iš jų va tokią šoviau, tai bedirbu. Ties to dirbu, todėl YouTube'as kūrėsi, todėl ties Instagram'u, socialiniais tinklais irgi dirbu. Nors daug heito gaunu, aš žinau, kad aš daug heito gaunu dėl socialinių tinklų, kad darau YouTube'ą, Instagram'ą ir taip toliau, bet heiteriai irgi yra gerai. Heiteriai yra gerai. Jeigu turi heiterių, reiškia, kažką darai teisingą linkme, kažką darai labai gerai ir tie žmonės tau pavydė. Tai jeigu heiterių turi, yra gerai, su jais tik pradžioj labai sunku susitvarkyti savo galvoj su jais, susigyventi su tais heiteriais, bet kai supranti, kad heiteriai yra dėl to, kad tu kažką darai, tai žinokit, labai paprasta. Heitinkit, tik tegul neperina visas į kažkojus didesnius dalykus, veiksmus, dar kažką nekenkit. Čia jau ne heiteriai, čia jau būna vandalai, bet esmė, kad heiteriai yra gerai ir būna visur, ypač krepšiniai labai daug. Nežinau kodėl, bet krepšiniai ypač labai daug. Tai viskas, važiuojam į salę, vairuojant negalima naudoti telefonu, tai viskas padeda telefoną į šoną, salėj susimatom. Ir po rungtynių susimatysim, tikiuosi geros nuotaikos, tikiuosi pergalės. Sakau, tie, kas žiūrit, tarkim, jeigu šiandien pasibaigs taip, kaip pralošim, ir bus tų komentarius, kai susikaup krepšiniui, dar kažką. Hebra, krepšinio atiduoju 100%, aikštelė einu 100%, treniruotėse darau tą patį, bet tarkim, laisvu laiku drąsiai galima kažką daryti ekstra ir tai nereikalauja, pavyzdžiui, man dabar nufilmuoti šitą video, taip, tai užima laiko, bet tai nereikalauja jokių jėgų ir dar kaip tik aš toks užsidedu savo papildomą motyvaciją, kad reikia žaisti labai gerai, kad neprasišiukšlinti prie savo subscriberius ir žiūrovus, kad tada nebūtų tų šūdinų kalbų, kad turėčiau highlightų gerų, kurios galėčiau įdėti į video, tai aš išnaudoju tai, kai dar ekstra motyvacija, taip, kad neprisigalvokit nesąmonių, visokių šūdėliokų nesidėkit į galvą ir viskas. Važiuoju į salę, apie kedus primenu, kad komentuokit ir galite laimėti mano kedus to žalius Lietuvos vėliavų spalvų, tai viskas. Varau į salę, susimatysim po salės. Kimės pergalė šiandien tas pavelka 2 m18 stovės po krepšių. Neprižadėjimo per jo, bet tikėkimės pergalė. Svarbiausiai pergalė, nes Jonavos fanai yra nerealų. Viskas dėl Jonavos fanų, kad pergalė jam padovanot, kad jie būtų laimingi, kad rinktųsi, didėtų visą fanų bazę. Tai viskas dėl Jonavos fanų, nes jie tikrai nerealūs. Aš prisimenu ir praeitus metus, kai man dukrytė gimė, jie dovanų nešė, kaip jie palaikė po pergalių pralaimėjimų. Net šiais metais atrodo mažiau sekasi, bet jie žiauriai palaiko. Tai Jonavos fanai nerealūs ir dėl jų važiuojam, tikėkime, šiandien prisirinks pilną salį. Ir dar viena ekstra didelė motivacija, kai jų susirenka daug ir tikrai. Jonavos fanai vieni kiečiausių Lietuvoje, tik tiek galiu pasakyti ir viskas. Važiuojam į salę, susimatom viskas, trečią kartą gal ir ketvirtą sakau, važiuojam į salę, susimatom salėj, tikėkimės pergalės, važiuojam publiką. Labas vakaras, po šventinis laikotarpis prasidėjo, tai nestabdo, bet Seimų Lietuvos krepšinio lygos kovų ir būtent šiandien Jonavoje vyks vienas kertinių mačių dėl atkrintamųjų intrigos Žydrūnas Urbonas prieš Virginijų Šešką. Toks rungtynių laikas, Torpas. Vienas pats, LG Torpas, lipa ir užsilipa į medį. Pražanga polime ir kamuolį. Tai ir daro Kreišmontas ir tai yra viskas, 81-80, Jonava laimi trilerį, kuris praktiškai atveria kelią dėl atkrintamąsias jonaviečiams. Tai toks trumpas, Virgis Šeškus, Kurmanavičius šokinėja aikštelėje. Viena kitos vertos komandos. Priartėja per vieną laimėjimą nuo Mažeikių komandos, nuo 7 vietos. Ir bandys dėl to kovoti. O čia iš lėto leidžiasi saulė, skanduoja Jonavoje. Susirinkę fanai, apmaudus pralaimėjimas Šiauliams. Ir super smagi ir reikalinga pergalė jonaviečiams.
kainam aptarsim. Nu ką, prisėdam. O gerai, mašina po pergalytės. Čia tik apšvietimas. Nu va, taip. Prisėdam po pergalės į mašinytę ir galiu pasakyti, čia mano buvo vienos prasčiausių rungtynių per kokius 3-4 metus nepilniau. Neįmečiau nei taško. Heiteriukai dabar galės ant manęs pastumti, kad lavonas ir taip toliau ir panašiai, bet esmė, nesvarbu kaip žaidi, svarbu komandinė pergalė. Komanda pergalytę paėmė, atitolstam nuo persiekėtojų Šiaulių. Tai labai šita pergalė yra žiauriai svarbi. Pasikūrę fanai buvo, šalia buvo ir iš kariuomenės atvažiavę Hebrytė, tai savo pasikūrimas buvo max levelio. Tai gaila, man pačiam labai nėjo šiandien gravės biškį jaučiausi iki kosmose, bet kai buvo Furmanavičius siautėjo tos trajakus laidė, tai žinai, kam ten manęs ir bereikėjo. Tai ar liūdna? Tikrai ne. Pergalytė yra pergalytė. Nesvarbu, kad ir nepaina vienas grajus, kitam grajui reikės reabilituotis ir viskas okei bus. Tai nice. Vienu tašku ir dabar daug diskusijų sukelti keli švilpukai. Nežinau, man tai galiausiai viskas tinka. Pergalė Jonavai. Važiuojam toliau. Tai jo dabar važiuosiu namučių. Atenytė dalytė. Sikutė pasitiks mus bute su atenytė. Tai sakau. O jeigu būna blogos rungtynės ir komanda gauna, tai tada būna tragedija. Ta prasme, ir save užsigraužė, žinai, kad galėjai geriau ir padėti komandai, bet kai komanda laimi dziną, aš ten įmečiau 0 taškų ar 15 taškų laimi visi patenginti, visi važiuojam džiaugsmingai namučių švest pergalę. O šventimas bus toks, kad pavalgyti ir miego. O dabar lekiam dar iki buto persikutę pasiimt, su atinyti dar pažai su persikutę, nes pasilgus 2 dienas, ne, vieną dieną nemačius, tai gera pergalė. Kitos rungtynės pirmąjį prieš Neptūną, kur irgi labai svarbios, kad kovot dėl aukštesnių vietų, tai tikėkimės, viskas bus gerai. Svarbiausiai komandai dabar vaibelis geras. Nėra labai piktų, nekomandiškų žmonių, dabar visi vaibukas geras, visi patenkinti, rūbiniai gerai. Pergalė gerai, komanda gerai, vaibukas gerai. Tai va, gerai, varau iki namų. Gavau dovanų, tuoj. Šiandien šimtinės praėjusio gimtainio progą gavau dovanų nuo vieno draugelio čia. Ui, žiūrėjau. Na, žiūrėk ir pabeit, ir saldainio dar gavau, ir velykų progą, ir gimtainio progą. Na, šitą nešuosi, valgysiu. Ir paskui nuo mergaitės gavau, sakė kepi. Vaikytė. O čia tai gimtainio dovanas. O čia tai užskaitau tokias dovanas. Ačiū, ačiū labai. Viskas, dabar galima ramiai baigti video. Atenytė miega. Einam miegučio. O va, dabar grįžam. Jau Jonavoj namus ir ką? Važiuosim į Prienus, nes rytoj Damkė žaidė RKL rungtynės jau play-offus. Tai aš sakau, kai Atenytė atvažiuoja, visą laiką mes pergalimumą, ne? Persikutė patenkina. Čia laižo, ne? Einam. Opa! A ką Jonava gerai padarė, tai nusinešė nuo lovos čiužinį ant žemės į svetainą ir atinytė į va. Oi, oi, ką čia daro dabar jūs abi dvi? Kas čia vyksta? Ką? Kas čia vyksta dabar, hebra? Persiukutė. Oi, mano triusikai guli ant žemės, nėra. Kartą. Kur atinytė? Nematau. Persiukutė nestumka atinytė. Kur atinytė? Ava. Ava. Žiūrėj, persikutė. Ai, pagakta persikutė. Oi, tu fainuolė, atinytė. O ką tu persikutė darai? O, dar kai pergalė būna ir tokį momentą, tai čia yra geriausias gyvenimas. A ne, atinytė, pamojosi atinytė, pamojosi. Nesakyk, aš lendu po koldrą. Mėgučiojini? Kas? Kur tu? Kas šypsosi? Kas čia per šypsenėlė? Ką? Kas čia šypsosi? Viskas gerai. Su tokia gera emocija. Varom miegot visi. Atsisveikinam ir iki kitų video. Ate. Ateinite. Ate. Persikutė, atsargiai tu ten. Tu ten maliesi taip, kad ojojoj. Atsargiai. Ramiai, sėdėt. Ką? Ką pasakysi? Ate, padarysi? Ai, tu aiškini kažką per... Sakyk,
Oi, kiek tekėsi, na žodžiu, čia mafija yra žiauruminė iš jų. Toks duetas, kad va. Ta, viskas visiems. Like, share, subscribe, ir subscribe.